Tai ir man pastaba. Gerai, sveiki visiems. Galima bus išėti bet kada. Šiandien ortodoksų bažnyčia mini Švento Jono Sinajiečio arba Jono Pakopininko dieną. Tai buvo šešto pabaigoje, septinto pradžioje amžių gyvenęs krikščionių šventasis vienuolis, kuris daugybę metų iš viso praleido tyloje, nei žodžio nesakydamas. Ir jis savo asketiniais žygdarbiais taip įkvėpė aplinkinius žmonės, jog jie paprašė, kad jisai surašytų tai į kūrinį. Ir tada jisai parašė savo tą kūrinį, kuris vadinasi dangiškosios kopečios arba laiptai arba pakopos. Ir tas kūrinys naudoja metaforą iš pradžios knygos, kai Jokūbas keliavo į Izraelio žemę ir pakeliui ten yra tokia linksma vieta, man labai patinka, kaip parašyta, jisai pasidėjo akmenį po galvą ir užmygo. Tai man atrodo buvo labai minkšta miegoti su akmenį po galvą, bet žodžiu, jisai pasidėjęs tą akmenį po galvą užmygo ir sapnavo laiptus, kaip išversta lietuviškam vertime, arba kopečias, kuriais aukštyn žemyn lipo angelai. Ir šį įvaizdį naudoja Jonas Pakopininkas, kuris teigia, vat, kad dvasinis gyvenimas jis irgi primena tas kopečias. Jo knygoje yra 30 pakopų, kiekviena pakopa atitinka tam tikras darybės ir skrydami ją mes matome labai smulkiai asketą akimis, kaip atrodo ta dvasinė kova, jo pasiūlymus įvairius, kaip įgyti įvairias darybės ir kaip kilti link Dievo. Reikėtų turėti minį, žinoma, skaitant tą knygą, jog pati knyga yra parašyta vienuolio ir jis skirta vienuoliams, dėl to ji tokia labai specifinė yra ir šiaip, pavyzdžiui, graikų ortodoksų bažnyčiai žino, kad yra sakoma, jog be dvasios tėvo priežiūros pasauliečiam nerekomenduojama tas knygas skaityti iš viso, dėl to, kad gali prisiskaityti pasaulietis, pavyzdžiui, apie tai, kaip reikia palikti pasaulį ir tada nelabai daryti dalykus suderinimus jo gyvenimu. Pati knyga dangiškosios kopečios, tai slavų kalba Lėstvica, o graikų kalba Klimaks, tai ji yra be to, kad labai svarbi bažnyčiai, kiekvienas vienuolis turėtų ją perskaityti per pasninką bent vieną kartą, o šiaip jau tai yra viena iš tokių knygų, kurias vienuolis skaito radu, jie atsiverčia knygą, turėtų skaityti, užversti ir iš naujo skaityti, ir taip turėtų vis sukti ratu tokią knygą. Tai be to, kad ji yra svarbi yra tikėjimui mūsų, ji dar yra vienas iš keliausių, taip kultūriškai šnekant, Bizantijos literatūros paminklų ir taip pat yra susijusios ikonos su ja, tai labai iškilus Bizantijos meno pavyzdžiai, o ikonas žiūrint labai gerai galima suprasti, kas yra tos dangiškosios kopečios ir apie ką šneka Jonas Pakopininkas. Tai va, tai aš norėčiau jums parodyti iš meno istorijos rinktinės ikoną dangiškųjų kopečių. Aš jums persisiu šitą knygą, galėsite pažiūrėti tačiau, kadangi knyga mano, o aš esu studentas ir daug pinigų neturiu, tai prašau saugot knygą. Jo, ir gražinti. Tai va, ne, čia mano knyga, dar baisiau. Tai va. Tai čia yra ikona, ar čia yra tiesiog... Čia yra ikona. Ikona, čia yra ikona. Tai va. Ir čia vat yra kiekvienas elementas paaiškintas, atskirai svarbiausias šone. Ir, va, ir šitą ikonai va, vaizduojamas kopečios einančias į dangų nuo žemės ir jomis lipo vienuoliai. Ir jie vat yra ištiesę taip rankas, va, tarsi išmaldos prašydami, taip vat nori link Dievo, vat su tokia pozicija eina. Ir lygiai taip pat, kaip jie ištiesia rankas, yra angelai štai kampe pavaizduoti, jie taip pat ištiesia rankas. Ir tai yra dangiškasis palaikymas. Tie angelai, jie savo pastanga, savo valia, jie palaiko tos vienuolius, kurie lipa pas Dievą. Ir belipant vaizduojami štai demonai, įvairios blogio dvasės, puikybė,
gašlumas, ar ten godumas ir taip toliau, blogio dvasias, kurios bando numesti vienuolius nuo kopečių. Apačioje pavaizduoti vienuoliai, kurie trokšta prisijungti, tai vienuoliai dar stovintis ant žemės, kurie dar nepradėjo savo dvasinės kovos, nepradėjo kopti ir jie taip pat ištiesė su viltim rankas, žiūri į savo brolius, kurie lipo kopečiamis ir trokšta prie jų prisijungti. Bet šitie vienuoliai, jie gyvi, čia tas lipimas taip dvasinis yra, aš taip suprantu. Taip, taip. Taip. O tie iš viso nelipa dar nieko. Taip. Dar tik nuo. Kas nelipa? Ką? Nelis klauso, kada ta ikona nutapyta. 12 amžiai šita ikona nutapyta. Lestvica yra parašyta 600 metais maždaug, tai yra 7 amžiaus pradžia, o čia yra 12 amžius. O parodi, kur ten pačioj stovi, dar nelipa. Čia vienuoliai stovi, va, ištiesa rankas, bet nelipa. Ir žiūri, va, į kitus vienuolius. O jie lipa. O jie lipa, va. O čia tai vienuoliai. Tai žodžiu, guldo, tai tos, kurie lipa, kurie nelipa, jie visi nelipa. Nedalyvauja šitoj procesijoje. Šitoj ikonai ne, bet apskritai žinoma taip. Ir va, toliau... Aš sakau, tie, kurie stovi, jau niekas neguldo visai. Guldo tik tai tos, kurie lipa. Taip, taip, yra taip. Nes tie visai lipa. Aukščiausiai pavaizduoti yra pats šventas Jonas Pakopininkas, prie pat Dievo. Šalia yra šventas Antanas vyskuvas jų. Yra lietuvių kalba ta knyga? Kuri? Šita? Šiaip įdomu. Šita va? Ne, pakopinti. Tėvas Vitalijus sakė, kad yra kažkokia tai graikų bendruomenė Lietuvoje, kuri lyg ir išsivertė tą knygą. Ir jie su tėvų diakonu bandys išsiaiškinti, koks ten vertimas, kaip jis atrodo, ir galbūt tada išeis publikuoti ją. Bet šiaip apskritai nėra išleistos, va, bet yra gandas, jo. Nes jeigu tokia rimtas kūrinys. Ir va, ir toliau aptarnėkim va šitą ikoną, tai dar vienas elementas yra pragaras įdomiai pavaizduotas, tai yra burna atsiverusi, ir ikonoje nėra pavaizduota, kas yra pragare. Pragaras ten kažkur pačioj, va, o yra tik tas pavaizduotas skylė ir viskas. Tai va, tai matom, štai va čia va, burna. Ne, netgi sunku pastebėti. Va. Nu taip, va, čia yra priartinta, va. Tai va, žiotis tokias. Va. Tai žodžiu, aha, matau. Aha. Tai matome prasminius centrus, kad ortodoksų bažnyčiai yra svarbiausias išganimas, išsigelbėjimas ir ortodoksų bažnyčia, va, tarkim, jį skelbia, kas yra šventieji, tai yra, kas jau yra išgelbėti. Tačiau o pragaras yra tai, kas vat, yra vat, blogai, bet tai, į tai nėra gilinimas. Yra tiesiog va, parodyta, kad pragaras yra, o visa kita yra palikta įsivaizdavimui. Tokiam, nes ne, tai neturėtų būti į tai, ką, į ką žmogus turėtų gilintis. Jis turėtų bijoti Dievą, siekti būti su Dievu. Bet jis neturėtų savo dėmesio koncentruoti vat, į tai, kokias gali būti, pavyzdžiui, pragaro kančios ar panašiai. Jis turėtų koncentruotis į tai, kaip jų išvengti. O tikrai reikia bijoti Dievą? Nu, ta Dievo baimė yra kitokia baimė, negu, sakykime, šiaip įprasta baimė. Jo, nes jis, kaip rašoma laiške Jonui, vat, kaip laiške... Judita, kaip rašoma laiške, ja, kaip laiške Jonui rašoma, tai ten, kur yra baimė, yra dar netobula meilė. Ir tobuloje meilėje baimės nėra. Ta baimė, kai kalbam apie Dievo baimę, yra kitokia. Ji yra tokia pat, kaip žmonos meilė vyrui, nes bažnyčia iš principo yra tokia metaforika, kad ji yra sužadėtinė Kristaus. Ir yra tokia vieta irgi Naujajam Testamente, kur sako, vyrė mylėk savo žmoną, žmona bijok savo vyrą. Tai jokių būdų neturimo meni, kad turėtų bijoti, ta prasme, kažkaip tai labai subinkai, bet, jo, bet ji turi jausti tam tikrą, sakykim, virpulį, tą tokį baimį, nu, tokį ypatingą jausmą, vat, vyro atžvilgiu.
Ypatinga pagarba gal. Ypatinga pagarba, taip. Taip. Va. Ir lygiai taip pat ir Dievo atžvilgiu. Ta meilė ir ta Dievo baimingumas yra tasai, va, tasai šventas virpulys prieš Dievą, bet jisai va, nėra toks pat, nėra kažkoks tai siaubas, nėra kažkokia tokia baimė, kuri, pavyzdžiui, lydi baimę įprastiem žemiškiam dalykam. Ir Dievas čia kaip tik va, pavaizduotas, jis atgręžęs į žmonės yra savo rankas, va, taip kaip žmonės atgręžia į rankas, taip Dievas į juos ir jisai va, matom, kad jis taip pavaizduotas, va, kad jis tiesiog va, visa širdimi sieja, kad žmonės užliptų tom kopečiom. Ir dar vienas motyvas, matom, kad aplink Dievą, vat, kaip šneikėjom apie Grigalių Palamą, apie tą visą šviesos teologiją kažkiek, tai irgi pavaizduota Dievo malonė kaip šviesa, Dievas pavaizduotas tokiam rutulyje. Ir iš principo šito ikonai yra tam tikra forma pavaizduotas visas suvokimas to dvasinio gyvenimo ortodoksų bažnyčiai, nes iš principo tas artėjimas prie Dievo, kelias pas Dievą dažniausiai yra skirstomas į tris tokius etapus, taip pats pirmas yra apsivalymas, antrasis yra žiūra ir trečias yra dėvėjimas. Tai apsivalymas yra apsivalymas nuo nuodėmių, tai mes ką darom krikštydamiesi per išpažintį, kovodami su savo aistromis ir taip toliau ir apsivalydami kylom šiom pakopom. Ir kuo mes arčiau esam prie Dievo, tuo labiau mums atsiveria Dievas ir mes tuo labiau įgyjame tą žiūrą. Ir kuo labiau Dievas mums atsiveria, tai ta šviesa, ta malonė mūsų pačius perkeičia, perkeičia mūsų netobulą prigimtį ir mūsų bendrystė su Dievu tobulėja. Tai štai per šitas kopečias žiūrint galima tai įsivaizduoti, kad jie apsivalydami žmonės kyla, kopečiam kaip palūšta jie krenta. O kuo arčiau Dievo, tuo juos labiau apšviečia šviesa, vat, nes matome, kad pats Dievas pavaizduotas saulės vietoj faktiškai, ir kuo labiau žmogų apšviečia tą šviesą, tuo jis yra labiau perkeičiamas ir galų galiai jis tuo labiau įsijungia į patį Dievą. Vienas iš įdomesnių motyvų, ką dar galima būtų iškart pasakyti, kalbant apie dvasinį gyvenimą, kai kurie teologai primiktinai siūlo skirti ortodoksų teologijai dvasingumą nuo šventumo. Nes dvasingumas ir šventumas, tam tikrą prasme, vartojant žodį dvasingumas, nėra ta patys dalykai. Žmogus gali būti labai dvasingas, tai yra, jis gali labai daug melstis, būti vat, labai sąžiningas vienuolis visą kitą, bet galų galiai jis gali, sakykime, susimauti ir vis dėlto netapti šventu. Ir atvirkščiai, pavyzdžiui, gerasis plėšikas, jis visą gyvenimą praleido visiškai nedvasingai, jis nemokėjo nei jokių maldų ten, juk jisai tik prieš mirtį pasakė Kristų šalia kabėdamas ant kryžiaus, atmink mane viešpatė savoje karalystėje ir tada jis tapo šventu. Bet čia ne nuo jo priklauso, reiškia visai. Visai nuo žmogaus nepriklauso. Taip, šitas, tai malonė. Malonė. Bet, tai nuo pačio bet, valios, kad tu pareiškia. Taip, kad, bet štai prieš mirdamas gerasis plėšykas jis įgyja tą gerą valią. Jis visa savo širdimi norėjo, kad Dievas jį išgelbėtų ir visa savo širdimi atsitavė Dievui. Ir dėl to jis tapo šventas. Ir pagrindinis skirtumas tarp dvasingumo ir šventumo, taip vartojant, galėtų būti apibrėžta, kad dvasingumas yra tam tikras siekis, žmogaus siekis per Dievo malonę, per bendrystę su šventąja dvasia priartėti prie Dievo. O šventumas tai yra jau bendrystė su Dievu, tai yra rezultatas. Šventas žmogus jis jau yra išgelbėtas, jis jau yra su Dievu ir tas šventumas yra pelnamas per malonę ir dėl to ne visada dvasingi žmonės tampa šventais ir ne visada šventi žmonės buvo dvasingais žmonėmis. Ir žodis... Aš tai supratau, kad nieko čia negali padaryti. Va ką, supratau. Ne, turi, reikia viltis, reikia viltis Dievu ir jam atsiduoti ir o tą dar irgi reikia mokėti, nes taip, visiškai taip neišeina. Taip. Jeigu tik užsimaniai taip, nieko nesigauna. Taip. Gali savo ten... Yra pasakyta maldoje. Taip. Yra pasakyta maldoje. Tiesie tavo valia kaip danguje, taip ir žemėje. Tai reikia... Kažkam priklauso, kažkam ne.
malda sako, tiesė tavo, mes meldžiamės, tiesė tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Tai reikia pradėti nuo savęs ir stengtis, kad mūsų valia visada sutaptų su Dievo valia. Ir, nu, tai jo, tai jau, tai jau, tai jau. Kalbėjo apie tai, kad kuo arčiau esi Dievo, tuo labiau tave apšviečia, ne? Taip. Sako, kad čia, o kaip vat kalbėti? Jeigu, tarkim, pavyzdys, nu, čia neortodoksų, motina Teresė, kuri ištisai išgyveno tokia pradžia, kol gyveno vienuolyne, viskas buvo gerai, jau tai didžiulė va tokia ryšį su Dievu visą kitą, o kaip pasirinko tą visiškai pačių, nu, tą tokį patį bjauriausią tą kelią, purviną, visišką atsidavimą, jinai jautė visąlaik tą tamsą. Nejautė ryšio su Dievu. Kaip tai tada paaiškinti? Bet jinai niekada nepasakė Kristui ne. Nepaisant to. Tai... Tiesiog yra toks dalykas, kad Dievas dažnai sulaiko savo malonę dėl to, kad, sakykim, apskritai, jeigu, pavyzdžiui, malonė būtų visiškai, nors šiaip yra nevertam žmogui apreiškimo, bet jeigu ji visiškai nelauktai ir netikėtai būtų apreikšta visiškai nevertam žmogui, tai tokiu atveju būtų tikimybė, jog tas žmogus kaip tik įspultų į puikybę ir jam malonė padarytų dar daugiau žalos. Pavyzdžiui, jeigu motinai Teresei, kai ji tapo dar ten noviciate, tik kandidatė į vienuolius, jeigu būtų apsireiškus ten tokia dieviška šviesa, tai galėtų pradėti galvoti, kad jis super šventa ir tada jis visas dvasinis gyvenimas to ir pasibaigtų. O kartais Dievas laiko malonę tam, kad ugdytų žmogaus dvasinį tvirtumą, stiprybę. Ir galima būtų vat, ir tą interpretuoti atvejį, būtent to. Ortodoksų bažnyčios šventųjų gyvenimuose irgi žinomas tas atvejis, kad buvo šventųjų tėvų, kurios tą ar kitą gyvenimo laikotarpį tarsi buvo apėmęs Dievo apleidimo jausmas. Taip. Ir jie tai labai ilgą laikotarpį, tik paaiškėtų po to, kai perskaitė jos raštus, laiškus, nieks net neįsivaizdavo, matydami ją tokią šventą, visą kitą atsidavusią, jinai ten sako, kažkuri moteris pasakė, sako, kaip jūs galite, sako, taip šlikštu, ten kirminai, ten gaužia tą žmogų, visą kitą. Jis sako, aš irgi to niekada nedaryčiau dėl žmonių, sako, viskas tik dėl Kristus, kad jie, jinai nepajėgtų, jeigu. Tai kai kurie, va, pavyzdžiui, tėvai kalba apie tai, kad kartais mums melstis norisi, o kartais nesinori. Ir tada melstis tada, kai nesinori, yra dar didesnis darbas, dar naudingesnis darbas, negu melstis tada, kai norisi. Lygiai taip pat, aš nežinau, galima būtų palyginti vėlgi tą metaforą iš giesmių giesmės, tarkim, kad, kaip minėjau, dažnai bažnyčia yra įsivaizduojama kaip nuotaka Kristus. Tai, sakykime, jeigu nuotaka, ji turi pagal saugoti ištikimybę, tai galėtumėm pasakyti, o kada ištikimybės saugojimas yra sunkesnis ir kilnesnis darbas. Ar tada, kai nuotakai norisi saugoti ištikimybę, ar tada, kai yra gundoma nesaugoti. Tada čia yra juodas darbas. Tai lygiai taip pat ir, sakykime, elementariai su malda, kad saugoti tą ištikimybę Dievui, tada, kai tu nejauti noro to daryti, yra labai didelis asketinis darbas, naudingas. Jo, tai aš dar suprantu. Mhm. Ir dabar galvoju, kuo aš čia baigiau, tai žodžiu, baigiau ties bendrystę. Tai šventumas, apskritai, pats žodis dažnai yra mums neaiškus. Hebrajų kalboje šventas yra kodeš ir šis žodis taip pat turi reikšmę atskirtas. Ir Dievas, kai jis yra vadinamas šventų, tai turime omeny visų pirma, kad jis yra atskirtas pats save, žinoma, atskiręs nuo pasaulio ir nedalyvauja pasaulio blogyje. Ir lygiai taip pat šventas žmogus, jis yra atskiriamas per bendrystę su Dievu nuo to pasaulio ir nuo blogio. Tai būtent, kaip minėjau, dvasingas žmogus yra žmogus, kuris siekia būti šventas, kuris siekia to atskirumo, jis siekia atsiskirti nuo blogio. O šventas žmogus yra tas, kuris jau yra per Dievo malonę atskirtas ir jau toks bus visą dangaus karalystę samžinybę. Tai va, galit pasižiūrėti, gal kas turi klausimų kokių.
Jonas Laiptininkas. Pakopininkas. Katalikai čia galima būtų ir laiptininkų vadina. Kaip ten graikiškai tas žodis? Klimaks. Tai klimakų jį vadina. Katalikai. Jonas Klimakas. Taip. O čia laiptininkas kažkoks kitas yra? Tai ir yra tas pats laiptininkas. Jo. Nu, žodžio, nu, to graikiško žodžio. Tiesiog, kaip minėjau, pradžios knygoje yra išversta iš hebrajų kalbos. Dangiškiai laiptai yra išversta. Taip, o sakykim, graikų kalboje tai yra granai kopečias. Va. Tai dėl to kai kur verčia laiptai, kai kur pakopas, kai kur kopečias. Patys kopečias. Ir kopečios. Ladder. Dirba savo darbą. Klimaks. Klimaks. Yes. Niekas nenorėtų nieko paklausti. Tai buvo kur kalbėjo. Ir jau, o ten, kur tu tada atsimeni paskaitą apie tą